tik atsikėliau, galvoju, iš karto padarysiu eksperimentą. Jeigu jūs vakar žiūrėt mano vlogą, turbūt netikėjot, kad į tą žalią 10 litrų maišiuką sutilps didžioji mano rūbų dalis. Tai va, jo gale. Dadam! Tai taip, kas netilpo? Netilpo šitas bliuzonas, kurį imsiu, kitas bliuzonas, kurį padaviau užsiuvinėti, ir dvi maikutės, kurias irgi įdaviau įsiuvinėti, užklijuoti logotipus. Ir viskas. Nu, dar treji apatiniai, bet tai čia tikrai iš to būtų tilpę. Tai va, čia yra mano visi mano rūbai 5 mėnesiams. Galim šiaip pasverti, kiek čia kilogramų. Nežinau, ar mano maistinės svarstyklės neš. Va, reikia kažką uždėti. Uždėsim, nulinsim. Tikiuosi laikysis. O, laikykis, laikykis. O, va. 3,2 kg. Tiek pat, kiek ir mano palapinė sveria. Tai va, čia mano visi rūbai. Ir man jos visus pati pavyko beveik, nu beveik visi rūbai čia, ta prasme, jeigu bus, ta prasme, aš net šortus nusiėmiau, kad čia nais man diltų. Jeigu bus vėsų, tai aš ir išsitrauksiu iš čia ir kelnes, ir tą bliuzoną pasimsiu, ir striukę pasimsiu, ir kojas storas pasimsiu, tai jisai dar sumažės. Nu, bet aišku, čia taip turbūt niekad nebus taip pilnai viską šinai sugrūsta, tiesiog norėjau parodyti šito 10 litrų krepšelio galę. Tai bomba. Gal net antrą nusipirksiu vien dėl to, kad galėčiau sukišti tos likusius 2 bliuzonus, na ir just in case. Nes visgi bliuzonai, tai jie daugiausiai tūrio užima, todėl aš net ir nekišau. O visokia maikės, termo rūbai, striukės, jos plonesnės, minkštesnės ir lengviau susikompaktuoja, susikiša. Tai va, o dabar einu prie pusryčių. Ir tada, jeigu spėsiu, šiandien susimėtysiu visos turistinės įrangos daiktus. Ten listas toks ilgesnis, žiūrėsim, kiek tai vizualiai daug atrodys ar ne. Ir dar šiandien Vilnių lėksiu į Sportlandą. Atrodo, darysim podcastą, tai bus įdomu. Ir dar nesiprausęs, bet dabar po 20 minučių pavyko surinkti savo visą turistinę įrangą. Beveik visą. Ir neatrodo, štai va, taip, gal truputį net mažiau negu rūbų, kai atrodė. Tai einam gal nuo šventosios trejybės, kas yra visą laiką kiekvieno keliautojo bagažė, palapinė, kilmėlis, miegmaišis. Tada toliau įsidėjau štai va tokį patiesaliuką, jeigu būtų kažkokia situacija, kad sproktų kilmėlis, nepavyktų susilopti ar dar kažkas ir reikėtų miegoti ant žemės. Tai kad nemėgot ant žemės, štai va tokį lengvutį, plonytį, pasiėmiau paklotuką, tada eina truputis kirvukas, pjuklelis, šį kartą imsiu ir peilį, jau normalu, su makštim, mano senelio dovana, iš Suomijos, gavau prieš, nežinau, 5 metus, 7 metus. Ledermanas, daugia funkcinis peigelis, replės, tada savo šveicarišką peiliuką, kurį iš Šveicarijoje ir pirkau, savo pasidovanojau, kai laimėjau Europos čempionatą. Įrankių komplektas valgymo, puodukas su karabinu, jį galima ir ant laužo dėti, ir šio gerti šiaip, ir toksai universalus. Vienas degiklis, pato kitas ir degiklis kombo su kartu su puodu ir viduje yra dujų balionėlis. Tai čia toksai universalus, prie kurio, kai tas dujų balionėlis mažasis jungsis, jungsiu didesnius, čia jau po pusę litro dujų balionai, jiemu 4 kol kas, šiaip jau visur sakė galima gauti, nestandartiniai. Toliau eina žiebtuvėlis, bet įdėjau šitą tik tai prie vaizdo, bet šiaip imsiu 2 žiebtuvėlis su kaip svarkinius, netokius. Tada nuodų, gan svarbus reikalas, tai pasiemu ir termoselį, kurį jūs turbūt matėte, kai naudojau Suomijoje. Jeigu nematėte, atsisukite maždaug 20-30 vlogus,
O šitas yra, nežinau, kilintas. Taip pat bensai, pora bensų nuodų. Ciklopas, šviesa naktį. Viena virvė storio imsiu, po to imsiu dar truputį plonesnę, bet jinai pasinelį. Čianais bus mano medicininis rinkinys, bet kol kas jisai tuščias, reikės užpildyti. Rankšluostukas, gertuvė, kuri yra su filtru viduj ir tuo pačiu, kai išgeri, jinai subliūkšta. Tai tokia vieto taupimui, tada dar normali gertuvė, paprasta litrinė. Vienas termosas 0,75 ir ko dar čia nėra, tai power tape'o, nėra zipų, nes ne pas mane dabar namuose. Ir čia dar vandens visas rezervuaras, 5 talpos po 3 litrus, tai gaunasi 15 litrų, tada 17 ir beveik 18 litrų. Na čia bus turbūt kažkokia arbata. Ar daugiau reikia? Nežinau. Gal pasimsiu kokį paprastą pūslę 2 litrų. Tiesiog, kad turėt kažkokį plasmasinį normalų butelį, o ne minkštus. Tai, ta prasme, vanduo atims tikrai nemažai tūrio ir vietos, tai užims. O čia po to jūs seka net neturistinį įrangą, bet aš truputį išsitraukiu iš sąrašo kitą. Kiti dalykai tokie. Tai savo standartinį užrašų knygutę, į kurią rašiau savo visus kilometražus, kiek numyniau, kiek valandų myniau. Tai pabaigos savo parašiuką uždėjau, čia realiai rašau tai, kas man įdomu, tai ko man reikia. Tai tokia va užrašinė, papildomas mano hobis, nagų replytės, reikia nepamiršti būtinai, kremas nuo saulės, Lietuvos vėliava. Ir kol kas kaip ir viskas, tai va, čia dar antras skyrelis į mano baidarę. Tai iškart pasakysiu, šitas eis į sausą krepšį, daugiau kas į sausą krepšį, net nežinau kas eis, nežinau kad net kaip komplektuoti dar. Nes anksčiau, aš kaip plaukiau Nemuno kelionėje, tai buvo taip, kad į sausą krepšį įkišė va, miegmaišį, ir tada viršaus rūbai, ir dar elektronika. Dabar turėsiu du sausus krepšius, jie ten po 1 litrų, didžiuliai. Tai reikės kažkaip, nežinau, kombinuot, komplektuot, bet manau bus gerai. Ai, tai va, praleidau dar mano visi puodai, keptuvėlė ir panašiai. Tai šitas dalykas. Tai šita ir šita realiai bus kombinacija. Kai reikės tik kažką svirt, tarkim, tik makaronus, galėsiu tik šitą naudoti, norėsiu išsikepti kiaušinienę, nu šitam jau nelabai, tada ten yra degiklis automatiškai, jis išsitraukia, tai ant to degiklio uždėsiu keptuvėlę, kurią čia turiu, tai toksai bus miksiukas tarp šitų, ir čianais, kadangi yra tas degiklis, tai turėsiu dar ir antrą degiklį, just in case. Tai va, irgi pusį, nu ne pusį metų, 4-5 mėnesiams. Tai, ką aš naudosiu, bet va, pavyzdžiui, Skandinavijos kelionė, tai pusė šitų daiktų nebuvo. Nieko čia beveik nebuvo, ką aš myniau su dviračiu, ką aš turėjau. Buvo mėgmušis, palapinė kilimėlis, peiliukas, net įrankių neturėjau, turėjau šakutį ir šaukštuką, mažiuką, poduko neturėjau, nuodų turėjau, rankšlausuką turėjau, mediciną turėjau, prožiką turėjau, nu ir knygutė. Viskas, nu, gertuvė net neskaitau, nes ten kitokias gertuvės ir jos statosi juk ant dviračio rėmo, tai. Tai realiai pusė nebuvo ant dviračio dabar, čia taip gan prabangiai. Na, o pjukliukas, kirvukas vis tiek bus būtinas, kai norėsiu pasikurt laužą dar kažką, tai kartais prireikia. Na ir tie markeriukai, ėmėjau 3. Permentiniai visi rašysim jūsų vardus ant baidarės. Dabar pats turbūt vienas atsakingiausių skyrių, tai eis elektronikos. Daug laidų, daug pakrovėjų, daug baterijų, daug powerbankų, nu visko daug. Realiai viską reikės ir atsakingai sudėliot, sužiūrėt, nieko nepraleist, nes šitas skiltis, šitie dalykai yra tie, kurie arba lems, kad jūs matysite,
tai, ką aš noriu sukurti savo video kūryboje, arba nieko nematysite. Va, matot, koks aš paprastas. Tik kryžius valgau. Ne, čia rimtas bairis, aš jau beveik pusę metų ryžius tik valgau pusryčiam, nes pagalvojau, pusryčiam ryžiai ar avižos. Maistinė vertė iš dalies ta pati. Avižų man jau nebent reik daug šokolado dėti, nu žodžiu. Tai atsibodo avižos, tai ryžius kapoju. Paprastai. Aš ir vėl pilniu. Gerai, jaučiu reikia imti vėl sutibinės. Dar reikės nuvaryti, pasimti drono pakrovėjo, automobilinį pakrovėją. Tai čia bus vėl per visą miestą. Tai sutibiai bus, manau, paprasčiau. Na ir štai, kibiriukas. Let's go. Aš vis atvilniu nesijaučiu, kad būčiau Lietuvoj. Kažkaip man too big city. Bet, nu, jo. Nu, atrodo, man čia. Sakė, penktas aukštas. Neatsimu, kad akių nalvų užsidėjęs. Nors atsimenu. Prieš 5 metus. Pagal viską, pagal tą idėją, pagal tuos legalius įstatymus, tai tu turėtum, tarkim, pasakoja ne apie ausinkęs, kad čia, va, lemia ausinkęs savo užsidėsiu, jums papasakos, jums filmuos. Taip visą, tai tu turi uždėti, kad išlystų tas šlukas ir rašytų reklamą. Lema, nesąmonė. Žiauri nesąmonė, yra visiškai, aš jums pritariu 100%. Bet jeigu tu tiesiog tą daiktą užsidėsi su vis tiek, tai... Ne, jeigu tu užsidėsi ir apie jį tu nešnekti, viskas okei, čia varėjo. Bet jeigu užsimni, kad ausinė... Ausinė? Šitas ausinė... Tai žodžiu, tik žodžiškai užsimini, viskas reikia tavo reklama, ne? Taip, jeigu pasakys, kad ausinės yra žiauri gera šitas, reklama. Man blogas. Tai tada... Irgi reklama. Nu jo, tada tagint specialiai. Miškis, aš šūkis. Jo, tai va, tai... Tvarkelė. Aš taip, man, tai va, tas taip įdomi patrodė, nes matau Stonkus dabar vis įdeda reklama. Aš Instagram'e net yra, kad sponsored content, žinai, tu gali patapti... Jo. ...tipo šito, tai... Bet čia vėl kitas dalykas. ...ir Stonkus, jie, tipo, yra mūsų pasidarę tą, kad jie yra mūsų, tipo, oficialiai žmonės. Official. Nu jo. Tai va. Bet sakau, realiai, aš manau, kol, jeigu tau yra kažkokia parkė dėl to, tai manau, kad tu gali net nedėti, kol tau nepaskambins, nes kai sėkis, dėl to nedėti. O, soja, sudėsiu, žinai. Bet čia kas turi skambinti? Aš sakau, aš dabar nepasakysiu tiksliai, kas... Kažkas iš to autorinį teisę, ne? Taip, o jie... Konkurencijos, kokia tarnyba, žinai, kad kažkas gauna pranašumą, nu, tipo, nelegit. Nes, nu, tipo, tas influencinimas yra, kad dažnai, nu, nesakau, kad visi, bet žinai, kur gauna ten kremą kažkokį nemokamą ir... Pats geriausias kremas ever, tipo, nors nu, vargu jis ir toks yra, bet jis gavo dovanų arba net šaibų. Taip. Ir tada tu skai, kad tai yra geriausias. Ir už tai tu turi pridėti reklamą, nes kur žmogus supras, kad galbūt tai nėra nuo širdus tavo potyris, žinai, o kad dylas kažkas. Žinau, kad YouTube tai yra, po kiekvienų vlogų yra paspaudimas, ar tai šitas video buvo apmokėtas. Taip. Taigi toks kaip reklama, ar ne reklaminis ar ne, bet... Tvarkelė? Taip, mes kaip ir pasiruošėm. Podcast'ui pasiruošėm. Jau mažiau. Tu žinai, kad... Nu viskas. Podcast'as baigėsi. Čia tiksliau bus garso įrašas. Tai kai gausiu linką. Linkas bus, kaip suprantu, Spotify'aus. Tai po to pridėsiu. O dabar gavau šiandien žinių, kad irklas paruoštas. Tai lekiam atgal į Kauną. Pasimsiu irklą. Ai, dar pakrovėjai dabar varau Vilnių pasimti. Žodžiu. Jau autobusu kaip ir keliavau įstoti, galvoju, viskas palieku Vilnių. Bet tada prisiminiau, kad Vilniui dar gyvena mano vienas bičiulis, Simonas. Sakau, gal susimatom paskutiniai vakarieniai. Sako, okei, tai dabar turėtų atlėkti su mot, su mane paimti.
Aš visas jau prakaituotas. Žiauriai šilta, toks dušnekas, turbūt vakare vėl kals audros. Tai apžiūrėsim Simono namuką ant vandens. Bus įdomu. Ir tuo pačiu aš jaučiu ten ir vlogą susimontuosiu. Kokie žmonės, sveikas. Lauka nenurėdėtų, bet sumokalnė. Aš jau galvoju, važiuosiu dviračių taku, būčiu palasdavojęs. Ai, dailinė. Aš kaip patiksiu kadrį. Paskui jau taip. Turi man šalmelį? Taip, tu galvoji. Oho, čia... Saurimi susitinka, negalima neimt kamą. O čia toksai antras pasaulinis. Nu, čia toksai dizainas. Moteriškas. Nu, šiaip žmonos man. Kaip sekas? Fū, kaip karšta, gerai sekasi. Kur tu šiandien, ką užsiemi Vilniuje? Buvau Sportlande ir jau planavau namo varyt. Lema galvoju, reik tau parašyt. Prašai jau prieš tai, jau paskui pamiršai. Jo. Dydis geras? Neusirėdu. Va, gerai taikai, gerai. Va. That's right! Piračių kelionės. O. Įdėgis. Sekiau. Nu va, atvežė Simonas čia mane į džiunglės. Sako, reikės kačių dasibelsti iki jo namuko. Einam, apžiūrėsim. Nei gyvai nemačiau, tik per nuotraukas ir video. Kur lieptelis svečiams? Kokie svečiai toks ir lieptelis? Svečiai tokie... Laipėtis visur, tai gali taip išdėti. Nu, fainai. Buratinkai. Čia irgi taip pat, ne? Jo, čia tai specialiai, tai mes čia būna laipo žvėjai visokie, tai vokištus padariau, vieni be laipėjo. Ai, nu jo, po to visi jaučiasi kaip save, ne? Jo, čia šiuką visur susijoja, čia valgo, viską metą, visokius pašariukus žuvų. Taip, šitą pasiūsim. Nu, fainai. Home sweet home. Batu nenusivaliau? Ne, nenusivaliau. Va čia aš prispaudžiu, susvoriu, klijuoju lentelės. Kas čia bus? Čia bus liukas, kuris eis va čia, į viršų. Aha, užsidengsta, ne? Atsidarytų šitą vietą ir ten tada bus galima pasidėti. Gerai. Mano patys mėgstamiausia story, tai kai tu čia nais konstruoji. Tai viską žiūri įdėmiai. Įdomu. Va. Tai va, Simonas negaliu sakyt, kad yra šito namuko autorius, bet updateris, tai jisai viską čia nais vidui gražiai išsikalė. Nu, ką norėt pavadėt Dailidė, tai aš turiu kažkaip pateisinti. Nu, kažkaip, bent jau, žinai. Fainai. Tuoj va, mes Saulimu išvirsim kavos iš Neries upės vandens. Filtruoji, nefiltruoji? Truputį filtruoji. Ir koncertas, ir vandens transportas, viskas, ko reikia. Yra žuvies? Žuvies, aš nežinau, žinot, dabar yra, bet žvejų čia būna pavasarį labai daug, čia būna visai lėkti, tiek, nu, tiesiog taip net nesuvokiama, kad tie gali būti žvejų. Šiekas ne žuvytės pasilės traukia. Bet dabar jau tai nieko didelio, ne? Šiaip tai čia ištraukino, kai reikia ir 6 ir 4 kilų, ir linus traukia, ir dabar čia visokios žuvės traukia. Smagiai. Čia toksai yra tokia vieta, kur ta žuvė šiandien neršia, šiaip tai man atrodo traukia, kai nekai. O čia Arūno namukas. Taip. Jo, tas pats Arūnas, kuris mane turėjo vežt, bet užstrigo Rusijai. Tai mes čia draugavėm, tai dabar jo žmona prižiūri, mes su jo pabendraujame, kiek jinai būna, tai... Suprato. Tas man to laivas stipriai perpildytas. O, jau krito, koks ten butelis degtinės ar ko ten. Jau išnyra. Jo, ne, alus gal tos. Jis, man atrodo, stipriai perpildytas, matai, kaip tie nuskendė būti. Jo. Nu, čia normaliai liaudės. Liaudės čia stipriai. Man atrodo, dokumentuose yra mažiau nurodyta. Čia montuot, tai mes ant to ištrauksim special, ofisas. O. Nice. Sulankstamas, va, tokie dūtės. Lema, man tokio reikėtų tik mažesnio kupriniai. Sakau Simonui, einam valgyt, noriu valgyt, sakė, nieko neturi, tai šiaip ne taip, va, grikiai iškapstė. Grikiai! Tai mes padarysim. Iš 2-15 metų turbūt. Ne, va, čia švieži grikiai. Va, padarysim grikučio, tai. Gerai. Čia dujos, ane, pas tave? Taip. Kaip pas Arūną. Ai, greikį pavalgysi, mačiau guminukų turi. Čia kaip namuose. Net aš namuose neturiu guminukų.
Tai šita apdaila, ką dar kažką dailinsi namukį? Tu tik ką, nedailu dar to? Ką? Nedailu dar? Dailu, bet galvoju, va, žaliuzės, dar kažką. Ne, tai eiks tokie dalykai, jo, žaliuzės kažkas. Baldai. Kaučias čia va, koks tai kampinis. Čia bus sofa, lova. Aha. Čia bus staliukas, kėdutės valgyt. O daugiau net nežinau, kad čia reikia, čia viskas toks erdvės bus biskai, čia bus erdvės įsiduoju. Nu gal dar čia kažkokia tai tokia kaip praslauduškia, dar papildoma labai mėgot vietą. Čia mes per visus galam dar nežinau, kur įdėti. Nes namuose kažkaip nėra vietos, tai čia jis įgulė. O su šito vieta ką, kažką darysi? Ne, šitas taip ir bus šitas. Čia buvo idėja pradžioje daryti, galbūt mėgavas vietas viršui, bet kažkaip nukrito ta idėja. Tai va, šitą durkį patį viršų, tai netrukdys galvai. Idėja. Ir dar apšvietimo kokį kaučio, lempučio. Dar apšvietimo daryti. O štai tvirti čia. O apšvietimo dabar yra kažkiek? Nėra. Visiškai. Nėra. Kamurkė. Kamurkė, kas yra. Laidai yra išvestirisi, rozetės, šviesvės. O dabar elektra kaip pas tave? Nėra elektros. Va, yra, nu yra, ne, nu, va, yra elektra. Bet nuo kur laidai ateis? Akumas? Nuo kur laidai? Va čia elektras laidai ateis. Galiu pasijungti, 20 ir bus elektra. O akumą kaip krausi? Akumą kaip krausi, namoms nešim pasikrausi. Toks planas? Nu, kol kas nėra tokio planas. Generatorių? Mintis, tai galbūt saulės baterijas šitą jį tai pasistatyti vietoj. Nu, tokį stogelį pasidėti. Nu jo, kad tau bent tą akumiuką užkrauto. Jo, vieną, du akumiukų susikrauto. Ir tada, nu, kad siurbliukas vandenį veiktų ir šio švietimas kažkoks nuo 12. Bet čia reikia, vandens filtravimo sistema. Va. Visi pribumbasai. Ir dukas visi. Nu fainai čia pas tave. Nu dar... Aš čia pakryščiau, pasidaryčiau studiją ir neištrauktų manęs iš čia. Atvažiuosi į Vilnių, galėsi pernakot. O planuoji namuot? Planuoju, jo. Tai va. Kas norės įsinomuoti, čia turbūt kažkokio pusmečio, ne? Nu aš tikiuosi greičiau. 3 mėnesių. Taip. Iš 3 mėnesių, kas norės įsinomuot štai šitą loftą. Simonas Dailidė. Ir grikių bus pintelė. Grikių, tik grikių. Lema, vėl kraujas pradėjo bėgti autobuse. Buvo čia bairis su Simonu, sėdim, nu, sakom, gal jau reikia judėti. Pasižiūriu, už 10 minučių traukinys, paskutinis. Damn, galvoju, nu gerai, autobusai, tai jie dažnai važiuoja. Autobusai, už 17 minučių. Tai iššoko man jo moto, bum, bum, bum. Tai 2 minutės ir spėjau autobusą paskutinį, kažkaip įdomiai. Po 9:10 buvo pats paskutinis autobusas iš Vilniaus. Tai šeikindamas autobuse vos sumontavau vlogą. O traukiniai būčiau patogiai, bet nu, nespėjau. Tai nuplaukė truputį mano šiandienos paėmimas irklo. Nu nieko, rytoj pasimsiu irklo ir dar nusipirksiu atsarginį. Nes reik 2 būtinai. Ar taipogi šiandien parašė elektrikas, tai dabar šitą tą mikrofoną pavyko jam sutrumpinti. Tai irgi reikės sušokti, pasimti. Turėsiu patogų mikrofoną, o pakrovėjo taip irgi nepasėmiau ir nespėjau nuvažiuoti iki parduotuvės. Tai sakė, gal Simonas paims, įmes į paštomatą ir turėsim pakrovėją. Tai va, tuoj grįžtu namo, einu planuotis, ką rytoj reikia dar padaryti, susirašyti ant popieriaus ir susimatysim rytoj. Ačiū, kad sekat, kad prenumeruojat ir kad komentuojat. Tai iki bičiuliai.